Sveiki, esu Dr. Vet Kauno gyvūnų ligoninės kačių medicinos specialistė Justė Urbonaitė ir naujų šeimininkų klubo ekspertė. Svarbu atkreipti dėmesį į savo gyvenimo būdą ir kokio amžiaus žmonės gyvena jūsų namų aplinkoje. Kadangi jeigu, sakykime, gyvena daugiau vyresnių žmonių, ar ne, pats galbūt esate senjoras, nereikėtų rinktis jauno katinėlio. Dėl to, kad jauni katinėliai, jie daug draskosi, jie yra labai energingi, juos reikia daug duoti energijos jiems jų iškrovimui tiek psichologiniam, tiek fiziniam. Galbūt jeigu esate, pavyzdžiui, senjoras, tai rekomenduočiau rinktis vyresnį augintinį iš prieglaudos. Ta psichologinė būklė bus nusistovėjusi, jis bus ramesnis, jis jau tikrai žinos, kur jo kraiko dėžė, kaip su juo elgtis ir panašiai. Jeigu turit, sakykime, mažų vaikų ar ne, irgi galbūt reikėtų tada pasirinkti katinuką, kuris yra kantrus, pavyzdžiui, skudurinukės. Tokios katytės, veislė yra tokia, jos yra tikrai labai ramios, draugiškos ir kantrios katės. Tai reikėtų tiesiog pasisverti, ar galite skirti daug laiko katytei, ar galite skirti mažiau laiko. Jeigu galite skirti daug laiko, galbūt jaunesnis gyvūnas jums kaip tik, o jeigu negalite skirti daug laiko, galbūt tiesiog senjoras iš prieglaudos būtų jums tinkamas variantas. Tikrai pavyks, tik tai svarbu susižinoti, koks yra temperamentas, charakteris katės. Tai prieglaudos darbuotojai, jie tikrai pažįsta savo augintinius ir jie tikrai jums pasakys, kaip katinėlis, pavyzdžiui, su vaikais bendrauja, kaip su vyrais bendrauja, su moterimis ir panašiai. Tai tikrai kontaktą užmegzti pavyks, dažniausiai iš prieglaudos gyvūnai būna tikrai labai draugiški ir ramus. Pirmiausia, galbūt tokia svarbiausia taisyklė būtų duoti laiko ir erdvės katytei. Neskatinti savo artimų kontaktų, iš karto neiti prie katės, nebandyti jos paimti į rankas ir panašiai. Tiesiog skirti vieną kambarį, kur būtų visi katės resursai. Na, sakykime, maisto dubenėlis, vandens dubenėlis, kraiko dėžė, draskyklės, gultai, poilsių ir panašiai. Ir tiesiog duoti katei erdvės ir laiko, kad jinai apsiprastų. Kai jau matot, kad katė nebestresuoja, naktimis nebemiaukia, ar ne, pati ieško su jumis kontakto, pati bando prisiglausti prie jūsų, pasižymėti su ūsais jūsų savo teritoriją, tai yra jūsų ranka, ar ne, tada jau rodo katė, kad jinai nori socializuotis. Tada jau jūs galite pradėti bendrauti su ja, ar ne, skaniuką duoti iš rankos, paglostyti, pašukuoti galbūt ir tiesiog supažindinti kiekvieną narį šeimos iš eilės po vieną, kad nebūtų irgi katei per daug visko vienu metu. Labai svarbus yra 3 momentai, tai yra psichologinė stimuliacija, fizinė stimuliacija ir socialinė stimuliacija. Ne? Psichologinė stimuliacija, kaip mes tai suprantam. Katė jinai turi visą laiką turėti kažkokį užsiėmimą. Na, sakykime, jinai turi galvoti, jinai turi medžioti, jinai turi ieškoti grobį ir panašiai. Tai kartu yra susiję ir su fizinė stimuliacija. Katei reikia tos pačios medžioklės. Tai jūs galite kartu tiek psichologinę, tiek fizinę stimuliaciją padaryti 2 viename. Pavyzdžiui, duoti maitinimo pūslės, jinai galvoja, kaip maistą pasimti iš tos maitinimo pūslės ir tuo pačiu psichologiškai stimuliuojasi, ar ne? Tada katė jinai ir pavargsta, ir išsikrauna, ir tikrai būna laimingesnė, nes katės yra plėšrūnės visgi. Fizinė stimuliacija, ar ne? Tai žaidimai su meškerės tipo žaislais, žaidimai su įvairiais kikeriais, kad katė galėtų pagavus grobį jį ale nužudyti. Tai irgi reikėtų prisiminti tiesiog, kas yra katė, kad yra plėšrūnė ir pagal tai jau tiesiog žaidimus tuos adaptuoti. Na ir socialinė stimuliacija. Socialinė stimuliacija tai yra jūsų bendravimas su kate, šukavimas, dresavimas, glostymas, mylavimas ir panašiai. Reikia suprasti, kad katė yra plėšrūnė. Mums tokie galbūt nenorimi katės elgesiai, jai yra visiškai natūralūs. Na, sakykime, einate koridoriumi ir katė užpuola jūsų kojas. Tai yra visiškai normalus katė elgesys, nes jinai yra medžiotoja. Tai nereikėtų to elgesio kažkaip drausminti, barti ir panašiai. Taip pat mums nepatinkamas dažniausiai elgesys yra šokinėjimas ant stalviršio. Tai yra visiškai natūralus katės elgesys. Jai patinka tiesiog stebėti aplinką iš aukščiau. Tai jeigu jūs suteiksite jai pakankamai aukštų erdvių, pavyzdžiui, kažkokių guolių, kurie yra padėti ant spintos, arba, tarkime, kažkokią laipynę, kuri yra aukštesnė, ar ne, jinai tikrai nešokinės tiek daug ant tų stalviršių. Taip pat toksai natūralus elgesys, kuris žmonėms dažniausiai nepatinka, tai yra baldų draskimas. Baldų draskimas katėm yra visiškai natūralus elgesys. Tiesiog jūs turite suteikti katei mėgstamą draskomą paviršių toje vietoje, kur jinai daugiausiai renkasi draskyti. Na, sakykime,
sakykime, baldo šoną, ar ne? Tada automatiškai katė, aišku, ir ją pagirti, kai jinai teisinga padrasko objektą, o ne tą, kurį jinai pati nori draskyti, ir tokiu būdu jinai tiesiog per laiką išmoks, kas yra gerai, kas ne. Kates dresuoti yra galima ir šiaip nėra labai sudėtinga. Labai panašus dresavimo principas yra ir šunų, tai yra pozityvios asociacijos kūrimas. Tai reikėtų suprasti, kad, katei pasakyti sėdėk ar ateik pas mane, jinai nesupras, ką jūs norite jai pasakyti. Tiesiog jūs turite stebėti, kai jinai atlieka tą veiksmą, jūs ir turite pasakyti tą žodį, kurį jinai atlieka. Pavyzdžiui, katė atsisėda ir jūs pasakote sėdėt ir pagiriate ją ir duodate skaniuką. Dar labai yra patogu naudoti klikerį. Tai yra toksai mygtukas, kuris skleidžia tokį garsą, dėl to, kad jūs klikerį paspausite greičiau, negu jūs galėsite pasakyti tam tikrą žodį. Tai kai pamatot, kad katė padaro jums norimą elgesį, sakykime, atsisėda, jūs paspaudžiate klikerį, kad jinai padarė kažką teisingo, klikeris simbolizuoja, kad kažkas atlikta teisingo ir tada jau pagiriate katytę. Galit pagirti ar ten skaniukais mylimiausiais katės, ar paglostukais. Tai irgi jau priklauso nuo katės, kas ją labiau motyvuoja. Ir tai daryti tiesiog reguliariai, rutiniškai. 3-5 minutės kasdieną ir tikrai norimų rezultatų pasieksit. Katės šlapinasi netinkamose vietose yra begalė skirtingų priežasčių. Galbūt taip suskirstyti būtų patogiausiai. Yra medicininės priežastys ir yra jau psichogeninės priežastys, ar ne? Tai medicininės priežastys vėlgi tai galėtų būti, sakykime, inkstų patologijos, galėtų būti šlapimo takų uždegimai, galėtų būti šlapimo takų akmenligė ir panašiai. Tai tam jau išsiaiškinti reikia veterinarijos gydytojo pagalbos, reikia atlikti kraujo tyrimus, šlapimo tyrimus, pilvo organų echoskopiją. Ir yra tos psichogeninės vadinamos kilmės problemos. Tai katės šlapinasi ne vietoj dažniausiai dėl to, kad joms nepatinka kažkas su kraiko dėžute. Ar kraikas nepatinka, ar lokacija nepatinka, ar pati kraiko dėžutė nepatinka, ar ne. Gali būti ir taip, kad patiko anksčiau tą kraiko dėžutę, tačiau kažkas nutiko, kol jūsų nebuvo namuose. Ir dabar jau ta dėžutė asocijuojasi su kažkokiu neigiamu aspektu jos gyvenime. Ir tiesiog jinai pradeda, jums atrodo, kad nei iš jo, nei iš to šlapintis ne vietoje. Bet iš tikrųjų kažkoks buvo trigeris, kažkoks stimulas, dėl ko jinai pradėjo šlapintis ne vietoje. Tai visas tokias problemas išsiaiškinti galima padėti ir mūsų naujų šeimininkų klube. Galite užduoti klausimą, bet galite ir atvykti tiesiog konsultacijai pas veterinarijos gydytoją ir jis tikrai padės išsiaiškinti to priežastį. Kačių dažniausiai sveikatos problemos labai priklauso nuo kačių amžiaus, ar ne? Sakykime, jaunesnės katės, jos galbūt turi virškinamojo trakto sutrikimus, viršutinių kvėpavimo takų infekcijas, maistinius netoleravimus, maistinės alergijas. Vidutinio amžiaus katės, jos turi dantų problemų, jos gali turėti žarnyno uždegimus, kasos, tulžies pūslės uždegimus. Netgi vidutinėme amžiuje prasideda ir artrito rizika. O vyresniems katėms daugiausiai būdinga lėtinis inkstų nepakankamumas, hipertiroidizmas, artritas, dantų ligos ir panašiai. Labai priklauso nuo to, kokio charakterio ir temperamento yra jūsų katė. Jeigu katė yra jautresnė, tai jinai stresą patirs vien jau dėl to, kad jūs bandote ją įdėti į transportinį boksą, ar ne? Tai reikia pažinti savo katę. Jeigu jinai yra jautresnė, pasikonsultuokit su veterinarijos gydytoju. Yra tikrai puikių raminamųjų šiais laikais, kuriuos jūs galite suduoti kelioms valandoms likus iki vizito. Gyvūnas tikrai netaip jautriai reaguos į dirgiklius ir jam nei kelionė kels streso, nei boksas pats kels stresą. Tiesiog tam reikia pasiruošti. Yra kačių, kurios yra tiesiog labai kantrios, draugiškos, joms patinka keliavimas, joms patinka nuotykiai, tai tokia katė tikrai streso nepatirs. Tiesiog reikėtų atsižvelgti, pažinti savo gyvūną ir pasikonsultuoti su veterinarijos gydytoju, kaip reikėtų elgtis prieš vizitą. Labai svarbu, kai pasiemate jauną augintinį, sakykime, 3 mėnesių amžiaus iš veislyno pasiemate katytę arba iš prieglaudos, ar ne? Dažniausiai būna taip, kad jau buvę savininkai informuoja, kad jinai jau yra suvakcinuota, nukirminta ir viskas tvarkoje. Tačiau
mes nežinome, ar tai atlikta teisingai. Tiesiog dėl tos priežasties patarčiau patiems nusikirminti, galbūt nuvykti iš naujo į veterinarijos kliniką, pasirodyti veterinarijos gydytojai su atiduotais buvusių savininkų dokumentais. Tai šiaip kates nuo 3 iki 6 mėnesių amžiaus reikėtų nukirminti kas mėnesį. Paskui nuo 6 mėnesių amžiaus jau galime šiek tiek atsipalaiduoti su nukirminimais ir nukirminti, jeigu, sakykime, katė neina į lauką, tai galim nukirminti 1-2 kartus per metus. Jeigu katė eis į lauką, tada jau reikėtų bent 4 kartus per metus tą parazitų kontrolę padaryti. Dėl ko tai yra svarbu? Parazitai, mes jais taip pat galime užsikrėsti, ar ne? Mes turim artimą kontaktą su savo gyvūnais, tai dėl to yra svarbu tą nukirminimą atlikti teisingai. Na, o vakcinacija, jinai turėtų būti, jeigu katinėlis eina į lauką arba, sakykime, auginate daugiau nei 2 katinėlius, kurie eina į lauką, tai tada vakcinacija turėtų būti atliekama kasmet. Jeigu katinėlis neina į lauką ir jūs neturite kitų gyvūnų, kurie eitų į lauką ir būtų rizika atnešti virusinės ligas, tuomet galima vakcinuoti kas 3 metus.